Хода! Тусян, сукчау! Ок! Зяуса! Praėjau laiką numus paskutinsiu sutikėjimai, tipo nepasikeitė, ką važėl slėpti nedėsi. Bet šiandien pasileis, aš tau sakau, slyginsiu su žemė. Pagaliau, tadeina iš aušo, kap susitiksam kapir su vyru. Įpažiesam, kas kol nesutryps. Atsakysiu iš viso blogs darbus. Išnyksi, kaip dinozaurai išnyk prieš milijonus metų. Tu tikra dėpna, na? Tu jo pažiūrės, ar katras išnyks, ar katras liks. Vidurnėlė, šimtadienis artėja.